Trumpas priminimas apie mano Contribee paskyrą. Taigi mes čia kaupiame šiuo metu E30 naujam bombiniam varikliukui, kurį yra video anksčiau. Čia galime matyti progresą. Labiausiai dideliausiai visiems ačiū už šitą paramėlę. O kas dar neparamėti ir norėtumėt, tai galite čia užsukti. Nuorodo video prašyme. Mėnesiniai paramėliai po vieną kitą euriuką. Arba vienkartinė paramėlė, kurią galima padaryti ir be jokios registracijos. Ačiū. Šiandien turime tokią visai įdomią mašiną, kuri prieš kokio 20 metų buvo absoliučiai neįdomi. Ir žodžiu, darysim servisiuką. Tiesiog yra ilgai stovėjus, šiaip kaip buvau pakišęs galvą dugne, tai labai geros būklės, neišpūmės. Visą servisą pilną reik daryti, ant diržai pakeisti viską, paruošti eksploatacijai ir žodžiu tolesniam gyvenimui. Tai čia turime karbą panašu, bet sakė, kad ten lyg tai perrinktas, nu ir šiaip. Kiek kūriau, viskas kūrėsi normaliai dirbo, tai galbūt nieko čia jam ir nereiks daryti. Ir aš labai tikiuosi, nes aš tų karbų, kaip jau pats pastebėjau, nelabai mėgstu ir manęs jie irgi nelabai mėgsta. O toliau tai ką, praeisim mažioklę viską ir žiūrėsim, ką čia rasim. Na ką, tai pradžiai čia nemažai visokių krasti dalykų, kur tiesiog stovėja. Tokie biškiai blogesni dalykai, tai va, pavyzdžiui, šitas vamzdelis, kad jo nelabai yra pirkt naujo ir jisai labai jau baisiai atrodo. O toliau tai žvaklaidžiai sustangrėja visi, tai čia, žodžiu, tokie dalykai, kur keičiasi dirželiai. Su sankaba sakė kažkas dar nestebuklingai, bet žiūrėsim, čia ta atvirkštinė sankaba, man atrodo, yra, tai jinai ir turi būti įdomi realiai. Bet įtempimas pats, tai žiūrėjau, geras įvarža jos padaryta. Toliau ventiliatorius neveikia ir jisai biškiai toksai stringantis, na aišku, čia jisai gal prasisuktų, šiaip čia dabar žiūriu, kur maitinimas ventiliatoriaus, tai tas viškės išsitraukęs, visi kontaktai yra tragiški. Už tai, kad čia tiesiog tų laikų mašina, kur kontaktai visi buvo nesandarinami, visos tos jungtys supuvę, čia kontakto garantuotai nėra. Tai reiks greičiausiai tiesiogiai sujungti, kadangi čia net nelabai yra prasmės tai provatkiai, kokia čia yra padaryta. Tiesiog čia tos galiukos atsiskiria nuo pagrindiniais pravotkės per šitą fiškę ir natūraliai tiesiog va, atsirado vieta, kur gali būti problema pravotkiai. Tai toliau čia dar sensorius, vat. Tai vienas laidas nutrūkęs, bet čia tie laidai visi sumedyja, va, tiesiog palenkė du kartus ir nulūžo. Tai reiks čia atsardyti ir kažkokią dalį pakeisti naujo laido. Kiti laidai kaip ir nieko, bet vat, būtent šičia viršui tie, kur yra, tai jie mediniai. Čia tepalau, vat, pavyzdžiui, slėgio, viskas gerai iš tų laidų. Čia vėl apačioj, kur yra daviklis, atrodo irgi, kad minkšti viskas gerai. Bet va šitie keturi, tai mediniai. Įdomų dalyką čia tokį aptikom, sakau, pažiūrėsiu kaip patrumos. Bet su šitu įdomesnis dalykas, net prisukta yra. Pradžiai prisuksim, žiūrėsim kaip čia toliau tą važiuoklį. Kągi turime dugne, tai iš važiuoklės realiai viskas tvarkinga. Nu, taip imant tą didžiąją dalį. Tai išmetimas supuvęs keisimo buvo kelius, tas jau ten paskui iki priekio kaip ir okei. Tada stabdžių vamzdeliai visi galiniai supuvę. Nu, tiksliau, turbūt, kad nekeisim viso, nes čia nuo šičia viskas labai gražu. Tai tiesiog čia padarysim jungtis. Taip pat ir žarnelės galinės pakeisim. Būgninius cilindriukus, nes jie ten tiesiog mėgsta laikas nuo laiko pasibaigti. Išmetimo skarda. Pritvirtinti reikia. Čia dar bėgių kulisą reiks pareguliuoti, nes šiek tiek tas pasvirimas svirties nelabai teisingas ir Volkswageno dalykas yra, kad išsimala tas svirtis, nu reiškia, kai jį atbulinį tiesiog prašoka. Tai čia dar gyva yra ta vieta, nu to prasme taip ne, bet pati svirtis biškiai yra ten pasimalus, dar ten gal keista buvo sankoba, aišku, kad kažkas daryta buvo kažkada ir biškiai nepataikyta tas, kad kur pirmas bėgis. Principe 4 bėgių dėžė, tai ten pirmas ir antras bėgis tiesiog į priekį atgal reikia stumti. Atkeliavo dalis golfo detalių, tai turim čia visą pilną shifterio komplektą, ir shifteris, ir traukis visokio boliukui, čia šitas visai nubirėjęs yra šiuo metu. Čia traukutė šiek tiek padėlė, tai tiesiog, kadangi ten kapeikas kainuoja, tai viską pakeisim, bus naujas standus shifteriukas ir žodžiu, jo, manau, išspręstos visus problemus, nes, žodžiu, realiai viskas, neskyrus pati pagrindinė traukė nesikeičia, bet ten nieks jai turbūt ir nesidaro. Toliau čia uždegimo laidai, žvakutės, radiatoriaus, tą ventiliatoriaus daviklį pakeisim. Išmetimo gumos, nes išmetimo bakelius irgi tuos užsakiau naujus kuro filtras. Pagrindinio diržo komplektas. Tai dar, aišku, detalių ateis, ne visos buvo vietoj, bet jau šitas galim krauti.
turime golfuko dėžutę nuimtą. Tai čia radom žodžių visokų dalykų. Nieko įspūdingo, bet tiesiog sankaba sudilus. Čia jinai dar, kaip matom, yra atvirkštinė. Diskatorius sukasi prie alkūninio veleno. Ir smagratis ant viršaus prie diskatoriaus. Ir sankaba spaudo, neišminamas guolis kažkoks tai, bet tiesiog pirščiukas čia va toksai landžiuoja. Įtariu, kad čia dar leidžia tepalą per tą pirščiuką. Tai to pirščiuko riebokliukas ten dar turėtų būti, jisai man atrodo gal po šitų dangtelių. Rieboklius visus pakeist, pusašių irgi rieboklius ten dar per centrus, man atrodo, leidžia per pusašius. Tiesiog viską praeit. Ir turim taip pat naują sankabą. Alkūninio rieboklis naujas. Čia dar tas kardelį biškį palankstyta, reiks patiesint, kad gražiai gultų. Šitą mums du, ką dar gavom. Yra naujutėlis, reiks įmest. Žodžiu, visokių tokių krūvą dalių. Sėkmingai judam į priekį čia su dalykais. Salnikėliai pakeisti ir distributoriaus ir veleno pagrindinis. Ten visą karterį buvom irgi nusėmę tarpinę, kadangi jau ten nepaliksi kažkokios vienos tarpinės. Toliau čia išsėmėm velenėlį. Viskas čia labai gražu. Ir keisim kompensatorius. Tai kompensatoriai, kaip ir buvo tikėtasi, yra nelaikantys slėgio normaliai. Aišku, čia kaip pastovi, tai jie gali spaudytis pradėti, kai už kurių užsipumpuoja ir viskas, bet čia šiuo atveju jie neužsipumpuoja, nu bent jau kažkokia dalis. Tai čia realiai šitas darbiškai laiko daugiau, šitas stipriai laiko. Visi kiti tai yra squishy. Keičiam čia visokius dalykus. Dar čia dantelį buvo tą nusimęs, galvojau, kad ten gal riebokšlis dedas, bet pasirodo ne iš galo, o iš priekio. Tai riebokšlis tos atbulinės sankabos šitos ašelis. Tai ir tą ašelę turim naują, ne ten tai, kas kainuoja, ir turim riebokšliuką. Nu toks vat mažytis mielas riebokšliukas. Jisai statosi čia. Į pirminį velną. Esmė, kad čia jo visai nebuvo ir visai nenustabu, kad čia viskas tepale yra ir sankaba buvo tepale. Žodžiu, dabar bus reikalai, kai priklauso. Taigi čia kišusi svirtelį, sankabos išminimui. Ir čia, kai sankaba minasi, traukiasi trosas, išlenda galiukas. Tas galiukas remiasi į šičią centrą, šitas remiasi į plunksnas ir išsimina taip sankabą. O šitas dalykas supasi prie alkūninio veleno. Kaip matėm, golfukas turi blokiruotę, tai šiaip nustebinau, nes žiūrėjau, kai tepaus kokius pilt, tai metą LSD galvoju, čia dabar nesąmonį. Bet jo, smagus dalykas, labai smagiai pagelbė ir žiemą ir šiaip. Tai žodžiu, pakeitėm čia tos riebokšliukus, dar čia buvo tie dangteliai va tokie, kurie labai svarbus, kad neleistų tepalo į lauką, kas leido, nes vienas prakirstas. Tai turim dangtelius šitus naujus, kurie čia va įsipresuoja labai fainai. Na šiaip čia, kaip matėm, toks įdomus principas, kaip laikosi viskas ir įvarža visa šičia blogiruoties irgi iš karto darosi toj pačioj vietoj. Taip pat dar čia va dantelį pasiėmėm tą, kur realiai be reikalo nuėmėjau, bet nu žodžiu, nesvarbu. Esmė, kad gavom dantelį, nes aišku, golfui viską gali gaut. Ir žodžiu, užmesim, surinksim ir galima bus mest dėžutę į vietą. Nu, gumelis pakeistos, kompensatoriai sumesti nauji, ledokšnis.
Turime čia golfuko stabdžius. Ir čia tokios yra skardelės, kurios labai neaiškiai dedasi. Čia šiaip viskas naujas sudėta, bet aš turėjau dar kitas skardelės. Atskirai paėmęs, o šitos buvo prie kaladėlių, tai tiesiog tos atskirai paėmęs yra nerudėjančio plieno, matosi iš spalvos metalų. O šitos cinkuotos, tai aišku, nerudėjančio plieno yra ilgamžiškiau ir geriau. Sumesim tos ir šiaip dar tas vat, fiksatorius, nu tiksliau kabliukas, toksai vat, matosi ant šitų daugiau užlenktas. Geriau išlankstyti, iš tikrųjų, nes anoj pusėje sudėjau, tai tiesiog įtampa geresnė negu su šitais. Aš čia ir tas, man atrodo, daugiau užlenktas. Nu, bet čia nesmė, čia galima pačiam pasilankstyti. Kame esmė didžiausia, tai kaip juos sudėt. Randam tą galą, kur yra vat, iš abiejų pusių kantukai, nes čia tik tai vienas yra. Ir ta, tie, kur abu kantukai, tai turi eiti į lauką mašinos. Tai reiškia, jeigu šitaip dėčiau, tai negerai. Tada, jeigu ją pačią dėčiau, tada gerai. Ir šitas išnešimas dar kur matosi, tai jis turi būti į vidų mašinos. Reiškia, kantuką į lauką, o išnešimas į vidų. Jeigu kažkaip kitaip gaunasi, reiškia, jisai ne ten yra įdėtas arba ne toj pusėj, nes irgi ten galima šianos pusės čia sudėjus, gaunasi šitas tada persinaša į kitą pusę, man atrodo. Seniai buvo supuvę ten, neaišku kaip ten kas. Tai biškai reikėjo resarčio padaryti, kad suprast. Ir paskui, aišku, čia susimeta. Ir viskas čia atlieka tą savo funkciją, kad ir kokia jinai čia turėtų būti. Nu, aišku, ten vibracijos ir barškėjimai visokį suporto, tai čia pagrindė dėl to, aišku, jos cypimas. O suporto dedant, tai čia viršui kabliukas yra, jisai pirmiau užsikabina. Ir tada apačia užsislenka. Čia dar turim visą išskirstą, atšviežintą šifterio mechanizmą. Tai žodžiu, čia viskas čia realiai keitėsi, kas tik tai buvo rasta nupirkt, nes kainuoja ten po euro 2, tai žodžiu. Ir yra keli dalykai, vėlgi kaip lengviau galima padaryti. Nu gerai, vienas dalykas čia visa kita tiesiog ten ardaisi, žiūri ir viskas ten kaip ir aišku. Žodžiu, kai reikia surinkinėti, čia būna viskas ištraukia tą štangą, nes tą štangą įsitraukia per šitą galą tiesiog. Pasikeli į viršų ir įsitraukia visą taip. Tai kai reikia surinkinėti, uždedam tą naują šitą įvorę ant štangos. Įdedam štangą ir tada, kai jau štanga vietoj ir šifterį ten tuo pačiu reikia ir įdėti įvorę, įdedam į vietą, nes jeigu pirmiau įvorę, čia įdėsim iš tą korpusą ir tada bandysim štangą prikišti, tai bus ten labai sudėtingi reikalai, tiesiog bereikalingas apsikrovimas. O įvorę įspausti galima, pavyzdžiui, pasilengvint, užsimeti raktą, tada pasiimi replės, prilaikai aišku raktą su kita ranka ir nu, didesnių gal replių reiktų. Reiškia, čia į korpusą spaudė raktą ir korpusą. Tiesiog reiškia strepti, įsispaudžia labai smagiai, tik aišku sutepti reikia, čia visur reikia sutepti. Ir šiaip čia į vidų tos įvorės, kur štango prasikiša, tai reikia riebiai pritepti visur tepalo, kad pastoviai teptųsi tą vietą ir nedėltų ir aišku šiaip slaidintų smagiai. Taip pat ir šita vieta lygiai tas pats. Šitą irgi reiks sutepti, nes girdisi, kad sausas. Tai dėžutė vietoje, viską čia surinkom, prisukom. Masės laidus sutvarkėm, nes ir čia nebuvo kontakto gero, ir čia į kėbulą. Dar perspaudžiau tuos suspaudimus čia, vat, kur yra. Tiesiog, nes čia jie kadangi atviri, tai nuo gyvenimo, žodžiu, užpurškim ML-o ir perspaudim, kad sujudėtų biškį ten tie laidai ir kontaktas atsirastų ir tuo pačiu ML-as užsandarina, kad korozija nelystų. Na ir šifterio reikalai visi naujai pakeisti. Realiai vienintelė dalis, kurios nepavyko čia gauti, tai yra ten, kur ta traukutė balta yra apačioj. Tai ten tie oboliukai, ne traukutės, bet kur ta traukutė užsimauna, tie oboliukai biški padėlė yra ir ten klibėjimo likę. O visa kita, tai realiai standžiai, smagiai. Dar šifterio ten neužveržiau, nu kaip pareguliuoji ten ir užveržiu, tai dar neužverštas, negaliu nueit paklibint, pažiūrėtum, kiek ten yra fainai. Ir reiks dar trosą sankabus pakeisti, buvo įdėtas į mašiną, tai tiesiog įmesim, nes čia šitas toksai veikia, bet toks pavargęs. Dangtelis šviečia naujas dėžės, dar pagalbę ten galinę tą variklio pakeitim, nes jinai tokia kaip ir netrodo išplyšus, bet tas centras prasisukęs, nu iš esmės tai išplyšus ir ten. Tik tai, kad ne visai nuplyšus, bet ten viduj. Išmetimo bakai nauji, švieži. Firminis Golfo capikas. Dar tiesa, kurą išleidom seną, nes čia, sakė, 2 metus stovėjus buvo su tuo benzu, tai žodžiu, tiesiog pakeist kurą. Išleidom, reiks užpilt kokią 20 litrų. Ir jo, su to klausimu viskas.
Čia irgi viskas perrinkta sudėta, tik tai reikia dar būgnuose, nu, į būgnus guolius supresuoti. Ir irgi čia sumesti viską. Geras dalykas, šiaip pat Golfas buvo jau padaręs plasmasinį baką. Nes va, pavyzdžiui, koks E30 mano, tai užknisa ten, nu, tiesiog, kai jeigu žiemą ten varinėjai, tai tas bakas rūdėjęs. Starleto irgi ten, mano, dabar jau labai pusgyvis tas bakas, kažkada prakirs, nu, tiesiog problema. Taigi Golfukas kaip ir pabaigtas, dar tik tais čia aptikom netikėtai, kad neveikia temperatūros rodiklį ant skydelio. Ir čia tie, kur tvarkim laidai, tai irgi tie davikliai tokie tartini, tai dar tuos visus užsakym. Nes tas apačioje, vat šita fiškė yra į skydelį juoda ir juodas daviklis, raudonas ir baltas, tiksliai nežinau, ką junginėja, bet ten kažkokia arėlė girdisi vienas takšį. Kitas ten vėl kažkas gali būti greičiausiai su karbu ten dalykai ir panašiai. Gal ten kondiškiai dar būna, bet čia kondiškis nėra, tai nežinau. Ventiliatorių išsibandėm irgi viskas puikiai veikia. Ten dar yra prichimičinta biškiai su karbu, tai aš nežinau, ar čia karbas kitas dėtas, ar čia kaip ten, bet trūksta laidų, kad pajungti, reiškia, visas funkcijas karbo. Kažkas perdaryta, tai žodžiu, tiesiog nesuradau informacijos. Nu, esmė, kad suradau, kaip turėtų būti, bet taip nėra ir iš kur tos laidus ištraukti, iš kur jie ateina, tai neradau informacijos. Nu, žodžiu, tiesiog palikau kažkam, kas su karbais ten jau užsiema ir nežinau, žinau šitus. Šiaip principė viskas veikia, kuriasi. Tai dar pasikeisti davikliai, jungikliai. Gali būti irgi, kad kažkas pagerės, nes neaišku, čia gal koks karbu, ten, nežinau, dalykas, kad įjungtų pašildymą, dar ten visokit, ten, nu, žodžiu, visko čia gali būti, o kaip iš tikrųjų yra, tai netaip lengva rasti informacijos. O toliau tai ką, sankabėliai veikia puikiai, bėgius virtus susireguliavo, irgi labai maloni gavosi. Tik tai pasirodo, čia yra 5 bėgių dėžė įdėta, o čia parašyta, kad 4. Tai kol aš supratau, tai žodžiu, esmė, kad ant 4 bėgių, tai turėtų būti va tai va per vidurį reiškia ryčiagas, tada čia pirmas, antras. Ir kaip palenkia mes į dešinę pusę, tada būna trečias, ketvirtas. O čia gaunasi, kad jisai per vidurį stovi, čia va, pirmas, antras, o čia penktas. Ir kai spaudžiam dar, tai atbulinis. Nes mėtame, kad sureguliau kaip pagal šitą ryčiagą, žiūriu, kad jungiu atbulinį, o jisai man važiuoja į priekį, jungiu pirmą ir jisai važiuoja irgi į priekį, tik tai sunkiau. Tai esmė, kad supratau, kad dėžė 5 bėgių. Biškį pereguliavau ir gausi svirtis palinkus į dešinę, nes nu tiesiog čia tokia kulisa yra, nežinau tiksliai, kas skiriasi, bet garantuotai, kad čia viduj skiriasi, čia nu tie ribotuvai. Bet nu ką, viskas čia veikia, viskas gerai, realiai jokių šaudinių efektų išskyrus tai, kad čia braudau blogai ir kad svirtis vos vos palinkus į dešinę, kaip per vidurį yra klibėjimo, sakyčiau, minimaliai. Yra ten kelios vietos, kurios dar šiek tiek turi klibėjimo, bet tiesiog nėra tų detalių naujų būtent. Bet principė tai nėra lyginti, kaip buvo prieš tai. Dabar jau bėgių nereikia iškoti.